Sekmadienio vakarą ir vėl lietuviškas futbolas skaidrins jūsų vakarą, lietuviškos batalijos futbolo, ir netrukus prasidės Top Sport A lygos 31-asis turas, arba laimėti ketvirtą vietą čempionate, ar jo perdavimas į baudos aikštelę, kova ir krenta pirmasis rungtynių įvartis. Gargždų pirmauja 1-0, įvartį pelno Antonio Lara, neseniai turėjęs progą taip pat iš standartinės situacijos, tada galva jis smūgiavo netiksliai, o dabar pavyko nukreipti kamuolį į vartus. Bet aišku, šiandien laimėdami gargždiškai šiek tiek atitolti jau nuo Telšių Džiugo ir kitų komandų. Čia kokią progą neišnaudojo Ignas Venskus. Nino Nordanusas vejasi kamuolį kairiajame krašte, jam pavyksta. Artėja link baudos aikštelės, apgauna vieną iš varžovų, geras perdavimas, bet Mantas Bertašius sugrebė kamuolį. Pavyksta Mariui Paukštei pirmajam pagriebti kamuolį. O čia kas buvo, Natanas Žebrauskas štai tokį veiksmą sumastė atlikti. Liukaitis, jo perdavimas. Telšių Džiugo komanda apsigynė nuo šio epizodo, bet reikia nesustoti. Dabar šiek tiek pamatyti Gargždų bangos ir galiai. Ir krenta įvartis, 2-0 laimi Gargždų banga. Nuteikianti Telšių Džiugo komandai pradžia. Panaikinti dviejų įvarčių deficitą tikrai bus ką veikti, bet štai tuos įvarčius nėra ne vieno, kuris būtų pelnęs daugiau negu vieną įvartį. Bangos gretose. Čia pavojingas smūgis ir galėjo ši situacija pasibaigti. Su Panevėžiu pirmiesiams pavyko pasižymėti. Ojojojojoj, vos į tuščius vartus neįriedo kamuolys. Ramanauskas, tolimas šūvis ir tenka pašokti Mariui Paukštei. Turėtų jėgų dar tas kelias minutės atakuoti bangos vartus. Štai taip, nebloga situacija. Vietas laikas baigėsi, bet dar šiek tiek leido teisėjas atlikti šią situaciją. O dabar jau galutinis švilpukas ir Gargždų banga triumfuoja 31-ame ture. Žemaitijos derbyje įveikdami savo varžovus rezultatu 0-2.